Labas vakaras, gerbėmėjai. Nu ir ką pas mane vėl šiandien skanumynų rūkinimo diena. Pirmiausiai pradėsim nuo apačios. Tai pakura. Baigia degt klevo malkutė. Tik tai klevo šį kartą. Jokių alksnių, slyvos ar obels nedėjau. Va, o dabar pasižiūrim, kas čia viduje. O čia temperatūra, matome, 37 laipsniai. Išjungiam ventiliatorių ir pažiūrėsime, kas yra viduje. Nu, simba, kas čia yra viduje. Taigi, jautienos dešlytės, 14 valandų rūkinta. Kiaulienos išpjova, tobulai gavusi, kaip visada. Čia vėl išpjova dešrytis, vėl kiaulienos išpjova ir čia matote šitoje pusėje jau keli naminiai saldaus pieno sūriukai. Čia vien sūriukai ir čia sūriukai. Spalva, kaip matome, puiki. Viskas, visa mano technologija pasiteisino. Uždarome rūkyklą, tuoj viską išimsime ir nešime į patalpą. O dabar jūs manęs dažnai klausiate, kaip aš išgaunu šituos skonius, apie marinavimą, receptūrą. Na, apie receptūrą papasakosiu vėliau, o dabar pasakysiu, kokius prieskonius aš naudoju. Taigi, savo skanumydams išgauti tobulą skonį, šiems ir ne tik šiems, aš naudoju Delicious Spice prieskonius, kuriuos įsigijau įmonėje Monada. Na, ir čia tikrai tobuli prieskoniai. Daug aš išbandžiau, bet kiek bandžiau, tai šitie man labiausiai patiko, tikrai nėra lygių, patikėkit. Na ir ką gaunasi tobulas kūnas? Tobulas kūnas, tobulas skonis, tikrai su nieko nesulyginsi. Va. Ir ateity šiuos prieskonius naudosiu ir tiesiog galima juos ir visiems rūkinamiems produktams naudoti, kepti kepsnius, šašlykus, steikus, kotletus, netgi virti sriubą galima su jais. Sėkmės visiems, iki kitų susitikimų.